ir kaip galime planuoti savo karjerą? Na, aš tikiu, kad šitoj temoj yra bent jau du keliai. Čia gali jums padėti įsivaizdavimas kelionės. Ar ne? Įsivaizduokite, kad keliaujate arba užmerktom akim, arba plačiai atmerktom. Galite karjeros neplanuoti, būti užsimerkę ir tiesiog gyventi tėkmėje, ar ne? Arba galite būti plačiai atsimerkę, matyti aplinką, matyti keletą žingsnių, kuriuos žengsite į priekį. Tiek vienas kelias, tiek kitas yra geras ir tiek vieną kelią pasirinkę, tiek kitą kelią pasirinkę žmonės gali būti laimingi. Bet norint planuoti, reikia turėti tam tikrų žinių. Tad šiandien pakalbėsiu būtent apie planavimą. Planavimo pirmasis etapas yra savęs pažinimas. Tai nuo kogi pradėti save pažinti? Atrodo labai labai plati tema. O aš siūlau pradėti nuo paprastų dalykų. Atsakyti savo į klausimą, kokie yra mano pomėgiai, kokios mano yra stiprybės, ką aš turiu ar ne, kokios vietos, kurias galima būtų šiek tiek pakeisti ir patobulinti, kokios mano yra pamatinės vertybės, kuriomis aš remiuosi, kokie yra įpročiai, kuriuos aš darau ir turiu kiekvieną dieną, ir kokie yra talentai, kuriuos aš galiu, nu, atsakyti, kad tai yra mano patys geriausi ir visam pasauliu skelbti apie tai. Kodėl pradėčiau savęs pažinimą nuo vertybių? Nes galvoju, kad tai yra pamatas ir jisai jums visą laiką padės sunkiuose sprendimuose juos padaryti daug paprastesniais ir lengvais. Tada kaip galite pažinti ir suprasti, o kurgi yra jūsų stiprybės arba tobulintinos vietos? Čia jūs galite pasiklausti kitų žmonių. Galite jam parašyti laišką ar paklausti tiesiai. Pasakyk, kokios yra 5 mano stiprybės, kurias matai, pavyzdžiui, karjeros plotmėje. Ir būtinai paprašykite, kad įvardintų vieną, bet ne daugiau jūsų tobulintiną vietą. Čia matysite jūsų augimo potencialą. Kaip galite pasitikrinti įpročius? Labai rekomenduoju pasidaryti eksperimentą. Savaitę laiko, kiekvieną dieną, nuo ryto iki pat vakaro, pasižiūrėti, ką darote kiekvieną valandą. Užsifiksuokite ir pamatysite, kurie įpročiai jums yra padedantis, o kurie yra trukdantis ir kurių galbūt reikėtų atsisakyti. Taip pat labai svarbu pasižiūrėti, o kokios sritys jums yra įdomios. Ir tikiu, kad tai padaryti yra sunku ir šitas etapas yra daug sunkesnis negu savęs pažinimo. Kodėl? Todėl, kad, pavyzdžiui, JAV yra įvardinusi 31 tūkstantį veiklos krypčių. Tai pasirinkimas yra begalinis. Ir kai turim susisiaurinti iki vienos arba maksimum 3, na be abejo, kyla nerimas. Bet čia nepasiduokite ir tai būtinai padarykite. Čia labai yra svarbu neužsibūti ir judėti į priekį. Sugalvojate, ėmėte ir padarėte. Ir nebijoti klysti, todėl kad geriau suklysti ir tada pasimokyti iš to, negu galvoti, kad norėjau pabandyti, bet nepabandžiau. Tada karjeros planavimo etapas, ar ne, kai aš jau sužinojau apie save, nusimačiau keletą krypčių, tada pradedu planuoti. Čia svarbus yra keli momentai. Tai yra tikslo išsikelimas, labai konkretaus, čia galite naudoti SMART metodologiją ir konkrečių veiksmų nusimatymas. Ir paskutinis etapas yra karjeros įgyvendinimas. Ką turite daryti? Šiandien formuotis jums padedančius įpročius ir veikti. Ir čia pagrindinis mano patarimas, vėlgi, imti ir daryti.